komanda. Kaunas. Balandžio 30-oji. 19 valanda. Miesto patruliai ką tik pradėjo budėjimą miesto gatvėse. Kokios gi miesto nuotaikos, žengiant Lietuvai į Europos Sąjungą? Štai gaunamas pirmasis pranešimas. Ant namo stogo atbrailos pastebėtas vaikščiantis žmogus. Ekipažas tuoj pat skuba į karo ligoninės gatvę. Gal žmogus tiesiog vėliavą nori pasikabinti? Gerai, papasakosim. Čia bus po dešinį, jau čia, ne? Priešais karo ligoninę, kad tenai bus. Deja, situacija labai rimta. Ant atbrailos vaikšto neblaivus jaunuolis. Vienas nesargus žingsnis ir viskas gali baigtis labai liūdnai. Karo ligoninės 3, žmogus laipo sienomis ir nuspręsim, kad tai dabar. Įvertinę situaciją, pareigūnas iš karto užmezga pokalbį su vyriškiu. Galbūt pavyks jį prikalbinti, kad nusileistų žemyn. Kolega ir kitas operatorius tuo metu ieško būdų, kaip patekti ant stogo, kad būtų kuo arčiau reikiamų momentų. Labas! Kai vardas pačiu? Medikai. Ką? Nėriau, ką čia veiki? Stogas sugedo. Nu, visas girtas. Atei pašnekės. Kuris tavo būtas? Šitas, ane? Ką? Kviečiamas ir ugnegesių gelbėtojų ekipažas. Tai viena iš tokių situacijų, kai kiekviena akimirka gali būti lemtinga. Pareigūnai negali budrumo prarasti nei vienai sekundai. Betoninių. Čia yra maždaug 4 aukštas. Turbūt medikus iš karto reikia kviet. Nu, be abejo, skubiai. Tikslus adresas dabar. Karo ligonė čia, jeigu ta gatvė 3 bus. 3. Nu, pamatys, mūsų mašina stovi. Nerijau! Lipk ant stogo! O kur dabar eini? Ką? Pas kaimyną? Tai nusileis prie savo būto, per laiptinę nueis pas kaimyną. Dubysą praklausiau, gaisininkai važiuoja turbūt, taip. Nu, jie reikalingi, mes medikus jau išmetėm. Nu, gaisininkai skubiai reikalingi, mes negalim patekti per laiptinę dabar ant stogo. O jūs pro kur? Čia viršui sugalvai, štai, ne? Nerijau! A galima čia per laiptinę? Tai kad kaimynų namuose nėra turbūt, kur tu eini pas jį? Pas kaimyną? Nu. Tai pastovė, kaimynui pabaladuos dabar į duris, gal išlys, pakalbės su tavimu, kur tu čia vaikštai? Kvartyra. Igoris, nuėjo kitą laiptinę, ne? Igorį ant stogo patekti, reikia supranti. O ant stogo galim patekti pas jūs? Ant stogo. Ne, nu Dubysą šiaip bendravom su ir viskas. Ką? Ką? Nėra jo! Čia kuri laiptinė šita bus, ane? Kur eini? Ne, į priekį, ne, į pabūk vietų. Einu į priekį. Tai kad priekį nieko nėra, pats matai, nu. Ne dėl nieko, nu. Į kokį priekį? Tai kad priekio nėra, dabar eik atgal arba pabūk vietoj. Geriausiai pabūk vietoj dabar, gerai? Nematai? Nu tai tau gerai viršui dabar, mane gerai matai, o aš tavęs nematau, tai tu pabūk. Ką?
A tai tu čia gyveni, ne? Šitas duris, kam iki duris? Tai jis kam klaustas duris iš visų? Ką? Nori, kad užlipčiau pas tave? O per kurį galima užlipti? Aš tai nežinau, tu tai žinai. Klausyk, būk žmogus, sustok. Ar girdi? Būk protingas vyras, ką? Nerijau, tu manęs nepažįstu. Nerk. Turiu. Turi rūkyčių? Turi rūkyčių? Yra rūkyčių, yra. Duosim, nerk. Nerka, atėk. Нерк, отей пац, спасибо, ва. Нерка, а герди, отей горчо маляц. Аж при окрас, что не ису. Нерка, бух протингас. Ка? Нерка, мяс твинам кеме ужалом, ка туда рай. Нерка. Нерка. Бух протингас, им, отей. Нерка, никто тебе не хочет блого. А герди, никто тебе блого не хочет. Будь прутингас. Ка? Я не могу лайпать так, как ты. Отек, нос, как и манес. Ка? Ar girdi, nerk? Nerk? Galiu atnešt? Nerk, ar girdi? Ateik, nors prie kalbo, pasipa. Būk protingas, ką? Не буду, да? А давай, не посыпать, давай.
Tu paimsi iš karto. Aš duodu žodį. Jeigu tu nedarai kvailysčių, ne? Dar ateisi gramą, grįši padarysi namo. Trisą gramą. Įpils. Nerka, būsi pradėjus. Čia įpils. Aš duodu žodį. Ne čia įpils. A ko? Aš tau duodu žodį. Duodu žodį, nerka. Jeigu būsi protingas. Nerka, jeigu būsi protingas, aš tau įpilu. 200 gramų. Ne, aš tai nesupilau. Ne, tu nesipilau, tu esi protingas. Atsargiai, ta plyta juda. Aš žinau, kad jūs kitų. Ką? Kiek laiko aš... turi mane paimti? Ką? Nerka, aš tau darau rūkyti. Su sąlyga, kad tu būsi protingas. Aš tai pasimu. Ar nedavė? Pasimu. Nerka, aš tai tikrai negrėpsiu. Ne plyta paimti? Aš tai tikrai negrėpsiu. Aš žinau, kad tai nepaimsiu. Aš žinau, kad aš negrėpsiu tave. Gerai, tave. Nerka. Nerka, aš tau daviau žodį, teisingai, ką? Daviau žodį, kad įpilsiu aš tau 200 gramų. Jeigu elgsi sportingai. Gerai? Sutarė? Noriu nusigerti. Kokelį turi būti? Kokelį buvo prisipėti? Ne, būk protingas, būk dedas. Esi rimtas. Pridariu, pridek. Ne. Ne, per daug pridek. Aš tada priežiu, aš tuvalį ir kartu rydysiu. Bet tu būk geras, padėk knygą, ką? Taip žodžiu, padėk knygą. Aš jau nušok. Nerka, ateik, ateik, duosiu. Nerka, tokie kaip tu vyrai reikalingi, supranti? Nerka, aš tau dariau rūkyti. Aš tau duodu šiek tiek. Jūsų pasaulis yra jūsų. Atmes. Darom, kol kas yra pasaulis, teisingai. Atmes. Gerai, aš atleisiu tavo atsiūrėti. Gauti. Ateik, gauti. Nerka, gauti. Lėšas neturiu. Šiaip, tėvai išmokė, kad... Nerka, nemėtik tu plytų šonės, va ši vaikai. Ir nesviruok, tu stoji prie pat krašto. Nerka. Laikykis, būk geras. Žinai, man tu rūpi. Aš tais nepažįstu, bet tu man rūpi iš tikrųjų. Tai stop. No. Man atrodo, kad tu žuvai lėkštė nekas. Žinai, žulikas, ne žulikas, politikas, ne politikas, bet visi žmonės esat teisingai, ką? O gyvenimas yra gražus, o gyventi reikia. Aš žmonių niekas nesu prišykęs. Nu tai niekas tau nesako. Nu. Ir atvesmose, atvesmose. Do, sėdės. Kitok mums parūpės. Нерк, фух, дядь. Нерк, фух, протингас, да. Ответь, поприколись. Агир, девки его иман, Сергей, где там тот чипа, кто? Ответь, сед, нек сас не греб. Сед, что вдаю жоди, нек не греб. Сергей, я тебе. Ну, вижу, Сергей. Ну, ну, как тут чипу скрыть, га? Как гляди? Susipykai su kuo nors? Susipykai su kuo nors? Du. Du. Susipykai su kuo nors? Įpilk 200 tau. Lipo nuo stogo, ką? Man čia visai nejaukus, man. Jeigu čiesnė, aukščiai bijau, bet ant tavęs užlipo. Varom. Dėl ko tu? Lip, aš tai prilaikysiu. Tikrai nepiktai, nepiktai. Draugs. Štai kad aukščiai bijau. Lipam, davai. Eisi, jūsų katarnyje neprinkinė. Gerai, stok gerą. Atėjai, padėk. Gerai. Gerai. Kaip užaugsiu mūsų gaisrininkai. Ja, taip pat mūsų. Kaip sekasi? Vat.
Нерки, будь протингас, гарай, дел тавяс. Давай. Дай на пробукону, так. Идем пробукону, чего не сидимся. Eik į domašį, čia jūsų sūnus? Taip, mano. Auklėjimas geras buvo. Aš sakau, jo vienu momentu, žinok, dariukai, galvoju, įsiversi nuo stoko. Kai tą plytą paėmė, ta plytą aš nepajudėjau. Ir susviravo, tas jo sviravimas. Vaikeli, vaikeli. Matė, kai jisai užlipo ant to stogo. Ir kai paėmė tą plytą, nufilmuoja, dariau. Ir kaip paėmė tą plytą. Ir visą sujudėjo, tai ten faktiškai kiek ten trūko? 40 centimetrų, kad pasvirtų ir iš ketvirto aukšto gautųsi košį. Tai žinai, kas būtų buvę, jeigu būtų gatvės, ten elektros, tai iškepas. Kokia čia Europa, ne?